gerumą savo kūną. Pradedant šią meditaciją įsitaisykite patogiai. Netgi galima sakyti, kuo patogiau. Geranoriškai. Savo kūnui. Tokioje pozicijoje, kad galėtumėte būti malonus ir atjaučiantis savo. Atjautai savo gali būti daugybė priežasčių. Pavyzdžiui, iš tikrųjų nėra lengva išgyventi šiuo metu karantino iššūkius. Iš mūsų smegenų reikalaujama be galo daug, o jų pajėgumų kartais vos pakanka informaciniams dirgikliams apdoroti. Be to yra tikras menas susidoroti su mumis kylančiomis instinktyviomis emocijomis ar impulsais. Ir tai mes mokomės daryti, gyvenant kūne. Kuris kartais leidžia pajusti įvairių nepatogumų ar apribojimų, kurių sąmoningai nepasirenkame. Yra daugybė priežasčių praktikuoti atjautą sau ir savo kūnui. Iš tikro, visos gyvos būtybės nori būti laimingos ir laisvos. Jūs taip pat galite to norėti. Galite būti malonus sau ir savo kūnui. Galite jam skirti gerumą ir atjautą. Ir atliekant šią meditaciją galbūt jūsų lūpas gali papuošti švelni šypsena. Galbūt galite leisti savo kūnui atrasti jums raminantį kvėpavimo ritmą. Leiskite kvėpavimui sukurti erdvę jūsų dėmesingumui ir kūno įsisąmoninimui.
Paieškokite tokio kvepavimo ritmo, kuris jūsų kūną šiek tiek apsunkina. Kuris leidžia jūsų kūnui atsiduoti jį veikiančiai žemės traukai. O dabar kitų žingsnių. Galbūt galite pamėginti tiek, kiek išeina. Užmėgsti ryšį su ta savo kūno dalimi, į kurią galite lengvai žvelgti su pasitenkinimu. Su ta kūno dalimi, apie kurią manote, kad jie atrodo puikiai. Su ta kūno dalimi, kuri visą gyvenimą jums ištikimai tarnauja, niekada nenuvylė. Galbūt galite į ją pažvelgti draugiškai. Ir jei ko nors palinkėti tai daliai. Gal ji tiek, kiek gali būti sveika. Arba gal ta dalis gali būti švelni ir graži. Galbūt ta kūno dalis gali būti atsipalaidavus. Išsirinkite tinkamą linkėjimą, tą, kuris jums šiuo metu atrodo draugiškiausias, geranoriškiausias tai kūno daliai. Ir linkėjimas tikrai nebūtinai turi būti realistiškas. Jis gali tiesiog atspindėti malonius jausmus, geranorišką nusiteikimą tos kūno dalies atžvilgiu. Ir galite pasirinkti priderinti palinkėjimą prie kvėpavimo ritmo arba jo prie kvėpavimo ritmo nederinti. Tiesiog dėmesingai jį nusiųsti.
O dabar kitų žingsnių. Galbūt galite pamėginti užmėgsti ryšį su ta kūno dalimi, kuriems kelia neutralius jausmus. Galbūt retai susimastote apie tą kūno dalį. Retai jaučiate ar matote ją. Arba ši dalis tiesiog retai leidžia patirti jums skausmą ar malonumą. Neutraliai kūno daliai taip pat galite palinkėti ko nors malonaus. Pavyzdžiui, kad ji būtų priimta ir jaustųsi vertinama. Galbūt galite palinkėti ir neutraliai kūno daliai, kad ji būtų sveika ir labiau atsipalaidavusi, jei šiuo metu nejaučia įtampą. Tiesiog pasiųskite geranoriškus palinkėjimus šiai kūno daliai ir visoms kitoms neutralioms kūno dalims. O dabar žengiant dar vieną žingsnį, galbūt galite pastebėti kūno dalį, su kuria jūsų santykis yra sudėtingas. Gal ji jums atrodo negraži? Gal dažnai sukelia diskomforto? Arba dėl šios kūno dalies jūs jaučiatės pažeidžiamas? Gal ši kūno dalis nepateisina jūsų lūkesčių? Ar nepateisino jų praeityje, funkcionuodama netinkamai arba nepakankamai? Švelniai kartokite geranorišką atjautos kupiną linkėjimą ir šiai mažiau mylimai savo kūno daliai.
Gal jis šiuo metu gali būti sveika tiek, kiek gali. Galbūt gali būti atsipalaidavus tiek, kiek gali. Galbūt gali būti švelni ir graži tiek, kiek gali. Pasirinkite jums tinkamą, geranorišką palinkėjimą. Pasiuskite jį, suderinę su kvepavimo ritmu arba su kvepavimo ritmu nederina. Taip galite palinkėti ko nors malonaus ir kitoms savo kūno dalims, su kuriamis jūsų santykis sudėtingesnis. Galbūt tai praktikuojant linkėjimus, siunčiamus įvairioms kūno dalims, galite pastebėti įvairių emocijų. Galbūt kartais galite pastebėti pasipriešinimą ar liūdesį. Tiesiog pripažinkite tai, įsivardinkite, ką jaučiate. Ir tęskite praktiką. Tiesiog pastebėdami, kaip nemalonūs jausmai suintensyvėja ir atslūgsta. Arba galite grįžti prie mažiau iššūkių keliančios savo kūno dalies, jei norisi. Galiausiai galite leisti, kad visas jūsų kūnas būtų lyg perlietas šiltu ir maloniu linkėjimu dušu. Gal jis gali pajusti ramybę tiek, kiek gali. Galbūt gali būti sveikas, tiek, kiek gali.
Gal gali būti energingas ir linksmas tiek, kiek gali. Galbūt jausti harmoniją su aplinka tiek, kiek išeina. Leiskite savo pasirinkti palinkėjimus jūsų kūno dalims ir jūsų kūnui tokius, kurie leidžia surasti ryšį su jūsų kūnu. Palinkėjimus, kurie atliepia jūsų kūną ir jo poreikius. Šis paprastas pratimas turi keletą gydančių komponentų. Visų pirma, atliekant šį pratimą, jūs atverat savo širdį. Iš jūsų širdies. Laukia linkėjimų išsakymas. O kitas aspektas yra leidimas sau priimti tuos linkėjimus. Leisti jiems skambėti ir galbūt leisti savo pajausti dėkingumą. Ir kartais gali būti akivaizdesnis širdingumo aspektas. O kartais geriau įsisąmoname tai, kaip mums sekasi priimti ir būti dėkingiams. Tačiau šiame šimtmečius atliekamame pratime slypi ir persidengia abu komponentai. Mes galime mokyti savo protą susikaupti ir jausti daugiau ramybės, daugiau švelnumo ir tolerancijos savo ir mūsų supantiems žmonėms. Galbūt dar keletą akimirkų galite leisti savo išsakyti palinkėjimus savo kūnui. Ir leisti tiem palinkėjimam tarsi tekėti jūsų kūnu. Kvėpavimo ritmu. Arba negalvojant apie kvėpavimą, visai taip kaip norisi.
kai būsite pasiruošę dar keletai akimirkų galite susiaurinti savo dėmesingumą iki pabuvimo tik su kvėpavimu. Dar keletą akimirkų leisti dėmesingumui pasisukti ant kvėpavimo bangų. Ir pamažu vėl išplečiant dėmesingumą, jo apimant kūną, jo pojūčius, aplinką, kurioje mūsų kūnas yra. Galbūt jeigu buvom užsimerkę, galima atsimerkti. Kai tik to norisi, padėkojant sau, kad skiriame laiko, atjautos ir geranoriškumo savo kūnui praktikai.